Alfas Ivanauskas dovanoja jums elektroninę vasaros knygą ir kviečia į iškylą. Joje daugiau nei 100 receptų ir patarimų. Kiekvienas atrasite įdomiausius derinius bei skaniausius receptus, kurie taps jūsų iškylos hitais. Vartykite šią knygą visiškai nemokamai ir dalinkitės ją su draugais. www.vmgonline.lt Taip, bičiuliai, žinokit, šiandien pagalvojau, kad reikia pagabinti baklažano, todėl kad baklažanas yra vienas ieškomiausių jūsų patiekalų būtent internete. Bet todėl ieškomiausias, kad jūs nežinote, kaip jį dar įdomiai pagaminti. Tai tikiuosi, kad po šio baklažano visi klausimai bus atsakyti ir jis taps vienu mėgstamiausiu šios vasaros iškylos patiekalų. Tad pažiūrėkite, kokių paprastų ir lengvai randamų ingredientų jums reikės. Ką pirmiausia reikia padaryti, tai pirmiausia pasiklausyti, kaip ošia ne jūra, o ežeras. Ir aš esu puikioj vietoj, Margio krante, kur nuostabi gamta, tylu, ramu ir galite pasislėpti ar su šeima, ar su bendradarbe, ar be su bendradarbiu, o gal vienas ar viena. Tad, bičiuliai, pažiūrėkite, kokių ingredientų paprastų reikės šiam patiekalui, tai pirmiausia pradėkime nuo baklažano. Nes baklažano patiekalas be baklažano neįsivaizduojamas. Galima jį būtų perpjauti per pusę ir kepti arba grilyje, jeigu griliaus neturite, tą dalyką galite padaryti, pavyzdžiui, orkaitėj. Vieną baklažaną reikėtų perpjauti kokius 4 gabalėlius. Ir va ta apatinė dalė visiškai, kur yra odelė, jinai visiškai mums nereikalinga. Tai gausime tokius 4 gražius kepsnius. Tada dar padarysime tokią skraidantį kilimą iš folijos. Naudosiu foliją, kuri nepridega, kurią labai patogu naudoti būtent ant griliaus. Šitą foliją turi nepridegantį paviršių. Tuo jinai unikali ir aš dar truputį vis tiek noriu alyvuogių aliejaus, ne dėl to, kad nepridegtų mūsų lančiruoti, lengvai apvirti brokoliai, bet tam, kad duotų tokio papildomo alyvuogių aliejų skonio. Tai brokolių papjaustau mažesniais gabalėliais. Jo net nereikia virti, jūs galite karštų vandeniu tiesiog užplikyti, palaikyti 1 minutę ir su šaltu vandeniu praplauti. Taip, tada dedu ant folijos brokolio, pjausiu tų vyšninių pomidorų, tuomet, kaip ir sakiau, apipurškiu gerų kokybiškų alyvogių aliejumi, papipirinu ir truputį pasūdau. Tada suformuoju tarsi tokią lėkštę, neuždedu visiškai, todėl kad noriu, kad dūmo aromatas ir skonis paliestų mūsų daržovės, nes kitų būdų, jeigu mes jį uždengsim visiškai, šitą indą iš folijos padarytą, daržovės neturės to skonio griliaus skanaus aromato. Tai padarom tokią lėkštutę ir ją vėliau dėsime ant griliaus, nes čia daržovėm beveik jau nereikia kepti, tik lengvai, tiesiog, kad įgautų tų dūmo aromatą. Baklažaną pamiluoju su alyvuogių aliejumi iš abiejų pusių. Baklažanas labai labai mėgsta būti įmasažuotas aliejumi. Kaip ir sakyčiau, kiekvienas, kas mėgsta masažą. Ant grotelių dedu baklažaną ir kepsime kelias minutes iš vienos ir iš kitos pusės. Svarbu, kad baklažanas neperkeptų, bet kad ir nebūtų guminis. Todėl, kad dauguma sumatęs vakarėliuose, kada valgite baklažaną ir jis yra guminis. Tai baklažanas neturi būti guminis. Bičiuliai, o jeigu kepsite namuose tokiu būdu, tai tiesiog pirmiausia baklažaną apibarstykite druska, palaukite 10-15 minučių, kol
druska iš baklažano iš vis drėgmę. Tada nusausinkite popierinę servetelę, ane, ir dėkite į orkaitę. Taip, ir dabar beliko paruošti paskutinius ingredientus. Tai pasirinkite mėgstamą fetą. Ką reiškia gera feta? Feta ta, kuri yra tirpsta burnoje ir nėra per sūri. Taip, tai fetos gabaliukai, supjausčiau štai tokiais nedideliais gabaliukais, galite smulkinti su rankom, tada migdolų drožlių, man truputį dar reikės, ir įvairiausių žolių. Gali būti krapai, svogūno laiškai, petražolės arba kalendra puikiai čia tinka ir labai tinka ir mėta. Ir dar turiu vieną tokį paslaptingą ingredientą, tai yra pupelių pasta. Ją galite nusipirkti didžiuosiuose prekybos centruose arba galite keisti austrių padažu. Bet jeigu naudosite austrių padažą, tai truputį įlašinkite citrinos sulčių. Ir bičiuliai, nepamirškite, kartais nauji ingredientai atveria vartus į naujus skonius ir į naujus pabandymus. Todėl kad visi sako, kas čia tokio naujo, nors atrodo tas pati vištiena arba ta pati žuvis, bet truputį pakeičiate padažą ir žiūrėk, kaip sužyba jūsų draugų ir šeimos narių akis. Šitam mano kiaušinyje viskas kepa tarsi orkaitėje ir greičiau, ir patogiau, ir nekvojama energija veltui, todėl kad šiaip paprastai šašlykiniai, žinot, padedi ir visa energija išeikvojama. Ir lygiai taip pat jūs galite reguliuoti karštį dviem sklendėm, apatinę ir viršutinę. Ir dar vienas ingredientas, žinau, kad vasarą jūs dažniausiai jį naudojate gaminant šaltibarščius, bet jis puikiai dera su baklažanais, tai yra marinuoti burokėliai. Taip, dabar paimu folijos ir padarysime tokius skanius dalykus. Paimu keptą mūsų baklažaną. Ant baklažanų tepu pupelių padažo. Ai, galima ir taip būtų, pavyzdžiui, valgyti jau iš karto, bet mums vis tau laik norisi įdomesnio varianto. Tada truputį pasūdau, beriu vieną sluoksnį žolių. Čia labai puikiai dar tiktų česnako truputį, bet kažkaip tai aš šį kartą neįdėjau, bet jeigu namu ruošite pas save, tai įdėkite ir česnako. Tada truputį fetos. Ir tada dedame antrą baklažano dalį. Štai, taip. Ir tada vėl pupelių padažo. Ir dabar padarome tokį baklažano formos indą, kad būtų patogu po to išimti ir kepti. Štai. Taip. Matot, viskas labai labai greitai, paprasta. Dabar paimsime, šiek tiek uždėsime marinuotų burokėlių, kurie lengvai apsirūkis. Taip, dedu burokėlius. Jeigu kažkiek iš šono iškrito, nieko baisaus. Taip, ir ką mums reikia dabar padaryti, tai tiesiog viską sugražinti, o brokolius ir pomidorus dar čia įdėti, kad jie gerai taip apsidumintų ir gerai sušiltų. Ir galime fetą barstyti po to ant viršaus iškepusią, arba galite dėti iš karto ir truputį neišsilydys. Kadangi aš į vidų dėjau, ten viduj bus jau tokios fetos, tai aš ant viršaus norėsiu ją dėti žalią. Ir truputį uždėsiu dar ant mūsų daržovių, truputį migdolų riešutų. Ir paliekam keliom minutėm. Taip, bičiuliai, tuo metu, kol dar vieną kitą minutę baigs kepti baklažanas, aš dar kartą jums priminsiu apie savo knygą Alfas vienas gamtoje, išragauk vasarą. Įvairiausių patiekalų, įvairiausiems skoniam ir nesvarbu, kur rengtumėt iškylą. Ar balkone, ar gal laiptiniai su kaimynais, o gal kažkur tai pajūryje. Šusnis patiekalų, kuriuos lengva skaityti, matyti, girdėti, yra ir video receptai, yra ir audio įrašai, tai tiesiog smagiai leiskite laiką vasarą, nereikia šios knygos pirkti, nes šita knyga yra mano dovana jums būtent vasaros metu. Viskas, bičiuliai, ir nepamirškite dalyvauti konkurse, laimėti šį prabangų laikrodį Fitbit, kuris ir skaičiuoja kalorijos, ir jūsų žingsnius, ir odos temperatūrą, ir taip pat rūpinasi jūsų mytybą,
miegu ir daug įvairiausių kitų dalykų jame yra. Ačiū Technoramai, kuri įsteigė šitą prizą kartu su mumis. Viskas, bičiuliai, pakvipo. Ir jeigu norite dar daugiau to dūmo įnešti į būtent burokėlį, truputį sklesti uždenkite, palaikykite kelias sekundes ir dūmais apsivels visas mūsų patiekalas. Viskas. Taip, labai karšta, tai tiesiog su žnypliam, štai, nuimam. Ir paskutinis akcentas, ką reikia padaryti, tai tiesiog praverkite daugiau foliją ir ant viršaus baklažano uždėkite keptus, štai, brokolius, pomidorus. Jie ne tik paskanina, bet ir pagražina. Ir, aišku, kokį nors kuokštelį šviežių ant viršaus kalendrų. Ir truputį feto sūrio. Bičiuliai, nuostabus baklažanas, lengvas receptas, paprastas, bet žymiai įdomesnis, negu šiaip pakepinti baklažaną ant griliaus. Paragaukit, aš dabar tą noriu padaryti. Ir ragaujam. Minkštas, kremiškas. Ir tas pupelių padažas. Toks saldžiarūkštis ir feta užbaigęs kartu su brokoliais tą visą kombinaciją. Praeitą savaitę matėte, aš į savo Instagramą įdėjau, ėjau į žygį ir turėjau termosą. Tai dar kartą jum parodysiu. Šitas termosas išlaiko šaltyje 12 valandų, o karštyje produktus 14 valandų. Matėt, mano koks buvo skanus troškinis, tai tiesiog patogu susidėti. Įsidėti čia ir žygis pasisekęs bus tada, kada turėsite arba šilto, arba šalto maisto. Aš prisimenu prieš kokius 3 savaitės buvau žygyje ir nešiausi ledus. Karšta vasaros diena, ledai, o vakarą troškinis. Tai štoks tas didelis termosas ir bičiuliai, mes pasimatysime lygiai po savaitės ir nepamirškite stebėti mano nuotykių ne tik laidoje, bet ir Instagrame. Iki! Žinote, kad baklažanas mėgsta, tiesiog mėgsta pasitratinti su aliejumi. Taip negaliu sakyti. Žostka, ne? Na gerai.